Šiandien dar kviesime pratesti šviesos leidyklos atstovus pakalbėti apie priemonės. Lina Virozerovienė, šviesos leidyklos. Ugdymo leidinių vadovė. Ar teisingai pristačiau? Sveiki, ačiū. Tai tiesiog neįtikėtinas dalykas, nėra konferencijoje žmonių nykimo tendencijos, kad paprastai būna, na, šiek tiek, nes nesiskaito tiek mažai. Tai labai sveikinu kantrių žmonės, o aš tada irgi stengsiuos sutrumpinti pranešimą, nes suprantu, kad daug dar žmonių laukia, jeigu galima tada. Taigi, kalbėsiu apie mokymosi priemonės, nieko tarsi naujo nėra, nes jūs vis tiek savo mokyklose turite vienas ar kitas ir tikime, kad tai ne tik yra įrankiai, tai būtiškai skambant įrankiai mokiniams ir mokytos, bet tai yra ir įkvėpimo šaltinis. Labai tikimės tuo. Taigi, aš truputėlį praleisiu pradžią, nes mokytoja Jūratė jau kalbėjo apie tas sąlygas, kas būtų jeigu reikia sąlygų tam tikrų, jeigu ryta būtų gražus oras, jeigu būtų mokiniai atidus ir taip toliau, jeigu būtų tokios mokymosi priemonės kaip Skandinavijos šalyse, na ir būtų atlyginimas didesnis, tai būtų, kažkas tada būtų, na galbūt aš būčiau laimingesnis, tikrai... Tikrai nežinia. Tai galime vis įvairūs sprendimai iš tikrųjų. Viskas priklauso nuo mūsų. Gal aš tiesiog šiandien šipsosios, pavėžėsiu kolegą, nes iš tikrųjų visos tos problemos, kurios tarsi kliūtis ateina kiekvieną dieną, jos augina sparnus. Ir jeigu tik tai taip žiūrėsime, tai iš tikrųjų kiekvieną dieną teiks didelį džiaugsmą. Čia aš tokią ištraukėlę iš laiško paskaičiau mūsų pupos autorės Vilijos. Tikriausiai pažįstate, kas dirba su pupa arba opapa. Tai tikrai vienas iš kūrybiškesnių mūsų autorių, kūrybiškos ir labai pozityvios moteris. Tai įkvepia mus ir taip vieni kitus paskatindami einame toliau. Iš tikrųjų kalbėsiu apie sąlygas, taigi vis dėlto leidykla, šviesa sudaro sąlygas galimybės mokytojams ir mokiniams, kuo palankesnės sąlygas, kad iš tikrųjų liktų daugiau laiko mokytojui sau, kad kuo daugiau būtų užduočių, veiklų ir kitų paskatų, būtent ne tik tai, sakykime, mentalinė prasme augimui, bet ir emocinė prasme augimui žmogui. Tai kokiais aspektais jūs jau pažįstate šoktą, jau 9 metus esantį seriją ir daug ką intuityviai mes ten išpildėme. Tikrai dar žinių tiek daug emocinio intelekto srityje neturėjom, tačiau dėka labai aukštos vidinės kultūros autorių ir visos komandos daug kas buvo įdiegta ir daug ko galėjote pasinaudoti. Būtent kas tai? Tai manome, kad emocinio intelekto ugdymui daugiausia, tai yra, sakykime, vertybinių nuostatų ugdymui, pasitarnauja tekstai, kurie iš tikrųjų būna ne bet kokie tie tekstai. Galima su vienu tekstu dirbti visą pamoką ir jeigu jaučiate, kad iš tikrųjų vaikams to reikia ir yra kažkokia problema ir jie jaučiasi nekaip, su vienu tekstu galima pabūti. Tai yra tiesiog sąlygos pabuvimui, pabendravimui su vaikais ir nebūtina tiek bėgti, reikia atsirinkti kiekvieną vadovėlį, prisitaikyti pagal savo klasės poreikius, nesiekti visko išeiti, visko atlikti, kas ten parašyta, nes mes iš tikrųjų tobulo vadovėlio visiems sukurti negalime, nes mes visi esame labai skirtingi, su skirtingais poreikiais, taigi tikrai galima pasirinkti. Mokymosi motivacija, iš tikrųjų, kad būtų vaikams įdomu, vadinasi, jiems tekstai turi būti įdomus, turi būti kažkoks iššūkis, veiklos turi būti įdomus ir visa kita, kad jie įsitrauktų, sąmoningumas, savarankiškumas, tai pasitikėjimas vaikų duoti, kuo daugiau jam pačiam veikti. Nereikia mokytojui daryti daug už vaikus, tam yra sąlygos, tam yra tam tikros veiklos, panaudokite jas. Mokymasis bendradarbiavimo daugybė užduočių atliekamų poromis, grupėmis.
projektinių veiklų. Visa to sąlygos yra ir kas tai pastebėtų, tikrai tai darė. Išėjimas už vadovėlio ribų, aš sakau, išėjimas ne vadovėlio, ką mes tikrai labai dažnai girdime, išeiti vadovėlį, mes nespėjame išeiti vadovėlio. Nereikia išeiti vadovėlio, išeikite už vadovėlio. Kai kada ten yra tokios užduotys išvedančios iš vadovėlio. Išeikite į lauką, į realias aplinkas, ten atlikite veiklas ir po to grįžkite, pareflektuokite apie tai. Tam yra sąlygos, nepraleiskite to projektis, pamatykite tai, ten yra. Na, į mokymosi proceso pasiekimų refleksija, kas dirbo su šok tikrai pastebėjo, ten galima pamokos pradžioje vaikų paklausti, kokia tavo nuotaika pamokos pradžioje, kokia pabaigoje, kaip tu jautiesi, kaip tau sekėsi, kas patiko, nepatiko, ką darytum kitaip. Ta refleksija jau prieš keletą metų įdiegta, reikia tik pasinaudoti. Na ir nauja serija, iš tikrųjų, nauja serija atras. Visai naujas kūdikėlis, mažytis dar. Pradėjom nuo šitų klasių, tačiau mes tęsime toliau ir testinius vadovėlius, komplektus rengiame ir žiūrime į mažiukus, pradinių klasių, koncentras. Taigi, kas ten tokio naujo? Iš tikrųjų, sakom, kad mokymasis tiriant. Bet daugiau mes kalbam apie vaiko aktyvinimą. Aktyvinimą nuo pat pamokos pradžios. Vadinasi, toks pasitikėjimas vaikų ir toks savarankiškumo ir samoningumo skatinimas, kad to praleisti irgi būtų negalima. Tiesiog pabandykite tai padaryti. Duokite vaikui, leiskite jam pačiam daryti daugiau, nes jis iš tikrųjų tai gali. Mes tą sąlygą suteikiam. Kaip tai atrodo? Struktūra. Probleminis klausimas iškeltas. Nuo pat pradžios pamokos vaikas jau gauna iššūkį, gali diskutuoti su klase, bendradarbiauti, ieškoti atsakymų, rinkti informaciją iš visų šaltinių. Mokytojas bus tik moderatorius tame, jam visi įrankiai įduoti, rekomendacijos. Na ir pabaigoje vaikas, aišku, įsivertina ne tik kaip jiems sekėsi, ko jisai pasiekė, bet būtent kaip jisai jautėsi, nes jis iš tikrųjų dirbo kartu su kitais, jisai tuos socialinius įgūdžius taip pat ugdė. Ne tik, kad išmoko kažko konkrečiai, kažkokių žinių įgyjo. Na ir keletas pavyzdžių iš serijos atrask tų vadovėlių, tai žinoma, aš čia neskaitysiu labai, tai yra ir vertybinės užduotis, vertybių prasme, ir mokymasis per patyrimą, išėjimas už vadovėlio ribų. Tiesiog dabar nekomentuosiu, bet pavyzdžiui, istorijos vadovėlyje, sakykim, kalbant apie 18 amžiaus verslininko savybės, kurios ten yra paminėtos, labai įdomios netgi savybės. Santūrumas, teisingumas, stropumas, ryštingumas, tvarkingumas, tylumas. Labai tokios savybės, ar ne, kokios jos buvo vertingos. Toliau klausimai, diskusijoje, kokios savybės dabar yra verslininkų savybės, ar ne, ar čia keičiasi, ar ne, ar kokie, kaip jūs manote, kokiomis savybėmis turi pasižymėti, ar ne. Tai galima visą laiką tą diskusiją plėtoti ir toliau, ir į save, ir į savo aplinką, ir tai, ką jie mato. Na va, o sakykime, arba dar toliau, riterio, kokios riterio savybės, vėl iš istorijos vadovėlio. Ką reiškia būti riteriu šiandien, mes irgi galime apie tai kalbėti. Na va, paskui galima įsijausti empatiją, sakykime, kolonistai ir kolonijų gyventojai, ir iš tikrųjų kolonistai ir kaip jie, sakykime, pakenkė vietinių gyventojų kultūrai, pagrįsti arba paneigti argumentais, pabūti ir vienų batose, ir kitų batose, ir pasakyti, kaip jaučiasi, kaip jie jaučiasi. Na, o literatūros vadovėlį ir kalbos, irgi kalba apie laimę, apskritai kalba, atkoduoja pasakas, ar ne, kas pasakos yra užkoduota. Atkoduoja ir kalbam apie laimę, iš viso, ką tai reiškia šiandien. Čia keletas irgi pavyzdžių, istorijos vadovėlis, tiesiog jau nebekomentuosiu, einame toliau. Geografijos, tai yra vertybių sistema, vėlgi, tai yra, einam nuo lokalaus prie globalaus pasaulio, ar ne, ekologinės vertybės. Ir vaikai paprastai tokius tyrimus atlieka ir projektus daro, vėlgi ne vieni, ne individualiai, o kartu su grupė. Tai iš tikrųjų visapusiškai brandinamas vaikas.
Na ir žinoma, mes viso to negalėtumėm padaryti, apskritai jokio rezultato negalėtumėm padaryti be bendradarbiavimo. Tai yra viena iš mūsų įmonės vertybių – bendradarbiavimas. Iš tikrųjų, mes dirbam labai dideliai komandai ir šalia autorių dirba daugybė žmonių, čia jie net visi nesurašyti. Ir nes procesas yra sudėtingas, vadovėlis kaip vaikas, jis yra netgi daugiau negu 9 mėnesius nešiojamas, nes, nu, sakykime, idėjas nuo koncepcijos rengimo ir pagal koncepciją rengimo rankraščių, darbo su autorių komandomis, daug kartų apsukimo to paties, to pilotiniai išbandymai mokyklose su serija atras, mes tai darome, kad išbandome, paleidžiam tą tokį pusiau kūdikėlį, išbandyti, kaip jam ten sekasi ta medžiaga. Ir kai grįžtamo informacija, mes vėlgi tobulinam daug kartų, atsižvelgdami tos poreikius. Na, po to visi recenzavimai ir taip toliau. Žodžiu, vyksta labai tikrai sudėtingas procesas, kol tas kūdikis gimsta. Ir šiandien ir rytoj, sakykime, mes mokomės nuolat. Iš tikrųjų, visa, sakykime, įmonių grupė ir ta visa komanda, ta linkme mokosi ir ne tik tai, ką, sakykime, galima dalykinė prasme patobulinti. Bet kalbam yra emocinio intelekto ugdymo sritį, kurioje ir autoriai, ir visa komanda mokomės. Anksčiau gal daug ką darėm intuityviai. Dabar kai ką irgi įsisąmoninam. Ir jeigu įsisąmoninam, vadinasi, akcentuojam, kažkas atsiranda dar daugiau negu buvo. Tai būtent tuos dalykus stiprinam dar labiau vertybinių nuostatų, tai sakykime, tekstų, iliustracijų prasme atranka. Toliau mokymosi motyvacijai, koks tai turėtų būti prasmingas turinys ir aktualus vaikui, kad jam būtų įdomus ar ne. Tada mokymusi bendradarbiaujant mes turim tokių užduočių, kur iš tikrųjų dar juos labiau paskatintų tai daryti. Ir išvedam iš vadovėlio ribų per patyrimą, išvedam ir gražinam vėl, kad jie galėtų pareflektuoti konstruktyviai refleksijai tolimų krypčių nustatymui. Dar žingsneliai toliau čia šitą linkmę. Na ir emocinės būsenos refleksijai, nepamiršim šito. Taigi, tas kūdikis, kurį išleidžiam, jis pats savaime negyvuotų, jis iš viso net negyventų. Be mokytojo, kuris įkvepia gyvybę ir perneša savo vaikams. Taigi, tai kas svarbiausia iš tikrųjų, emocinio intelekto srityje lieka tarp žodžių, reikia tai pajausti ir tai yra dar vienų mūsų autorių žodžiai, Loretos ir Vilijos Janušauskinės, literatūros vadovėlių autorės, kad iš tikrųjų tai, kas tyliai nuskrieja virš rašančių mokinių galvelių, varpelių skamtelių juoko šoruose, ar tyliai suvirpa mūsų širdyse skaitant, rašant, kalbant, klausant, girdint, tylint, nujaučiant. Tik tiek, bet tiek daug. Nuoširdžiai linkime bendražygių sandraugos ir idėjų sandraugų kartu. Tikrai mes galim labai daug. Ačiū. Ačiū, Lina.